Skaičiuojama, kad yra daugiau nei 300 skirtingų turkiško kebabo receptų. Daugelio jų skoniai ir patiekalo pateikimas smarkiai skiriasi nuo mums pažįstamų ir įprastų matyti populiariose lietuviškose užkandinėse. Kaip pasigaminti tikrą turkišką kebabą pamokė didžiausio Antalijos viešbučio Riksos Premium Tekirovo virtuvės šefai Celal Dilsiz ir Serdar Kaigusuz. Turkai kebabą valgo su keptomis paprikomis, pomidoru ir lavašu. Kartais prie mėsos patiekia ryžius, jokių kopūstų, kečipo ar majonezo. Norintiems pasigaminti tikrą turkišką kebabą reikės 1 kg ėrienos, 0,5 kg ėrienos lajaus, druskos pagal skonį, pomidorų bei žaliųjų paprikų. Virtuvės šefas Kaigusus akcentuoja, kad ėrienos kebabas turi būti pagardintas tik druska. Jokių pipirų ar kitokių mėsos prieskonių nereikia, nes tai panaikina tikrą mėsos skonį. Pirmiausia, ėriena susmulkinama specialia kapoklė, primenančia kardą, nes anot šefo sumalta mėsa sugadina visą skonį. Tai nėra kebabas. Todėl reikia turėti specialų peilį, kuris vadinamas zir. Mėsą reikia susmulkinti iki ryžio dydžio gabaliukų. Jei mėsa bus per smulki arba per stambi, neatsiskleis tikras turkiško kebabo skonis. Po to, kai mėsa susmulkinama, jai reikia bent valandą leisti šaldytuve pailsėti. Dedant mėsą ant iešmo, svarbu pavilgyti rankas vandenyje bei su pirštais suformuoti nedidelius įspaudus, kurie neleistų mėsai nuslysti ir perkepti. Kepti kebabą reikia vos kelias minutes. Patiekti taip pat su keptomis daržovėmis. Paruošti kebabą galima vos per kelias minutes, tačiau pasiruošimas gamybos procesui yra ilgas, gali užtrukti net kelias valandas.